Sveiki, gerbiamieji, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai, sveikinamės su jumis iš Kėdainių miesto. Nevėžis šiandieną priima Klaipėdos Neptūno krepšininkus. Pirmoji Nevėžio taka. Perdavimas Kaludzakiui, šis iš toli. Pirmą tritaškį turime labai. Metimas susikūręs erdvės. Janavičius iki galo. Taip, niekas iš Nevėžio priešose. Taip pat ir Matas Jucikas, pirmas į potylą nuo suolo, čia Matas Čaitis Masiulis. 3 sekundės, perdavimas Masiuliui ir šis spėja išmesti kamuolį. Vidėliai Neptūno ataka išnaudo. Iš toli meta Julius ir čia 3 taškai. Trečias lygoje Neptūnas tik 9. Bet aišku, kiekvienas rungtynės toje istorija, dėjimas, pražanga, be tikro vidurio polėjo dabar. Keliauskas, keistaškas, romantiškas metimas. Keliauskas, Keliaučius, iki galo sužodžia jis, neįsigando. Keurai pro Kaludzakiui. Dabar Laurinas Keliauskas bėga į priekį. Tai kaip bėga Nevėžis ir Neptūnas nuo tų dviejų taškų. Rezekersis pataiko pirmas tritaškis. Žalikas kyla prie štai koks prasiveržimas. Trūkčiojantis driblingas. Oi, geras Delininkaičio perdavimas ir du taškai su pražanga. Pasiūlys jo metimą. Lengvai perskaitė varžovo sumanimus. Rezekersis iki galo. Tryliktasis stalo taškas. Neptūnas ir sugaldė Kauzaras keičiasi visi penki ginamaisiais. Oi! Jucikas blokavo Jogėlos metimą, jėgos po krepšiais. Mesti galėjo Masiulis blokti. Dekerskis 13, dviešia daugiau nei pusę taškų. Beliauskas! Žodžia savo būsą komandą. Tai, opo, matome. Kyla nuo išbaudos aikštelės. Gailiaus, 3 taškai. Gailius nustojo kalbėti. Spaustas buvo Beliauskas ir... Zaki! Ir tai yra viskas. Nevėžis triumfuoja. 75-68 staigmena. BCFL čempionate.